viena labai rimta frazė, kurią išgirdome iš trenerio. Jis pasakė, kad nevažiuotų į rinktinę, jei yra sudaromi tokie kaltinimai, sudaromas tokios sąlygos. Ką galėtumėte tai pasakyti? Nu, Benjaminas Zelkevičius be abejo didžiausias autoritetas Lietuvos futbole ir matomai neapgalvotų frazių ir žodžių nesakytų. Tai aš iš tikrųjų gerbiu šitą nuomonę, bet be abejo kiekvienas žmogus sprendžia pagal save. Tai ar Marius šiuo atveju pasielgs taip, kaip sakykime, sakė gerbiamas treneris, ar jis kitaip pasielgs? Aš pertrauksiu, iškart galiu pasakyti Lietuvos futbolo gerbėjams, kad Marius Stankevičius pasakė, kad dėl Hebros, dėl tų žmonių, kurie jį mėgsta, jis važiuos, o važiuos ne dėl Varanavičiaus, ne dėl Tautkaus ar ne dėl Lietuvos futbolo federacijos. Bet labai gerai, aišku, kad Marius priima tokius sprendimus, kad asmeniškumus atideda į šoną, nes jis visų pirma yra profesionalas, tai rodo, kad jis yra profesionalas, kad jis yra futbolininkas. Ir kad jam būtent komandos draugai, galų gale Lietuvos rinktinė ir Lietuvos vardas yra svarbiau negu Varanavičius, nes Varanavičius nėra Lietuvos futbolas. Varanavičius yra prezidentas, kuris 10 metų vadovauja Lietuvos futbolui ir kurio mes rezultatus šiandien matome. Taip kad gerbiu Mariu, jeigu jis tokį sprendimą priėmė ir be abejo, gerbiamo Zelkevičiaus nuomonė, kad irgi variantas yra toksai, jeigu iš tikrųjų federacijos vadovai įžeidinėja žaidėjus ir kaltina juos, na tai visų pirma pasižiūrėti į save turbūt reikia. Dar trumpai apie agentavimą. Kai Giedrius Sarlauskis tik užsiminė apie tai, iškart buvo pilamas purvas ant šio futbolininko. Na, aš girdėjau šitą istoriją su vartininku Karlauskiu. Iš tikrųjų, tai galbūt ir yra įrodymas, kad ten kažkas yra negerai, kad iš tikrųjų galbūt rinktinės treneriai, ar šiuo atveju treneris, galbūt, sakykime, turi tokį grieką, kad galbūt, na, kaip jūs įsireiškėt, užsiima agentavimo, bet aš negaliu nei patvirtinti, tik tai tie, kad aš iš tikrųjų girdėjau tokias kalbas, kad yra kai kurie žaidėjai proteguojami ir jeigu nesutinka bendradarbiauti su treneriu, tai jie paprasčiausiai nekviečiami į rinktinę. Gal paprasčiausia turėtų būti Arlauskis daugiau vyriškesnis kažkaip atsistoti ir pasakyti tiesiai šviesiai, kas įvyko, kokia istorija. Taip kaip atsimenam buvo su Česnauskiu, su Liubinsku, kad pasakė, kol bus treneris Liubinskas, aš rinktinės neatstovausiu dėl tokių ir tokių priežasčių. Tai čia Arlauskis pasielgtų irgi vyriškai, jeigu tikrai tai buvo, jeigu jisai teisus jaučiasi, kad vyksta tokie dalykai. Paimk ir pasakyk viešai, kad yra taip ir taip, ir kol bus žudutas, aš neatvyksiu, o nereikia vaidinti, aš traumuotas, manęs neišlipyti ir panašiai. Reiktų turėti ir drąsos, jeigu kažką kalbi, tai pabaik tada sakinį iki galo. Mes dar turime, na, net neturime, mes prieš kelias valandas kalbėjome ir su Lietuvos futbolo federacijos generaliniu direktoriumi Juliumi Kvedaru, kuris taip pat išsakė, ką galvoja ir apie Varanavičiaus pasisakymus, ir apie Žutautą ir panašiai. Paklausykit. Jūs siūlote, jeigu pralaimėjo Varkur, daleiskim vienas rungtynės iškart, kad trenerius keis, ką mes turim tiek trenerių, mes turime tiek žaidėjų, kad mes galėtume visko mėtytis taip daryti. Ką tas duos? Pasakykit, pirmų keiti, gerai, daleiskim, ką tas duoda? Nu, bet sutikit, kad pralaimėt Lichtensteinui irgi ne kiekvieną dieną, ne kiekviena komanda pralaimė. O, gerai, visi gyrė tau, kaip mes pralaimėjom Farerose. O kodėl jūs ginat va, taip Žutautą dabar? Galite atsakyti? Aš ragino paprasčiausiai yra tam tikras, jam duotas laikas, iki kurio dabar, daleiskim, mano akim žiūrint, jis turi pateikti, kaip jis įsivaizduoja, kaip jis, daleiskim, ta komanda turi atrodyti. Gerai, jūs pats buvęs treneris, sakykit, po tokio pralaimėjimo garbingas žmogus turėtų atnešti pareiškimą ant stalo? Nu, šaip, kodėl jūs taip sakot, jeigu aš turiu atnešti pareiškimą, aš galiu, daleiskim, pasakyti, jeigu aš, daleiskim, dar tikiuosi išeiti, taip, jeigu laimiu tris rungtynės ir tada reikia žiūrėti, kad jau priešininkas ne nuo manęs priklauso. A jūs atvirai tuo tikit? Nu, kad išeiti. Kad laimės trejas rungtynės, nesakau, kad išeiti. Na, kodėl, aš tikiu, galima laimėti, kad jūs norit pasakyti man, škotai čia futbolo šalis arba tas. Škotai ne futbolo šalis, Čekoslovakija liks paskutinės namuose, Lichtensteiną Lietuvoje mes privalom laimėti. Nu tai žiūrėkit, aš nekalbu apie tą išėjimą, bet aš kalbu apie, dar nes priklauso kaip kiti sužais, taip?
Mes jau matome vaizdus ekrane iš Norvegijos. Netrukus priminsiu, kad Norvegijos ir Lietuvos susitikimas tiesiogiai per Sport 1. Ar yra tarp jūsų nors vienas tikintis, kad Lietuva gali laimėti paskutinės trejas rungtynės? Aš tikiu. Nes Šaunuolis. Nes aš linkęs tikėti Lietuvą, tą pačią progą ir palinkėti jiems sėkmės. Ir jeigu manyčiau, jeigu mes, jūs, širdyje truputį ir abejojate, o gal ir labai tikėkime. Tikėti yra svarbu, nes tikėjimas persiduoda. Iš jūsų kas nors tikit? Tai kiekvienas žaidėjas turi tikėti išėjęs į aikštę, kad jisai turi siekti pergalės. Tai rungtynės prasideda 0-0 ir visi šansai yra lygus. Eimantai, iš ko tie futbolo šalis, lyginant su Lietuva? Nu, manau, kad daugiau futbolo šalis negu Lietuva. Ir tą matėme netgi Lietuvoje, kai žaidė, jeigu mes namuose nesugebėjome įveikti ir nieko prieš pastatyti prieš jų žaidimą. Ir Rita, jūsų paskutinis žodis apie rungtynės Norvegijoje Lietuva. Ko galim tikėtis? Na, kiek žinau, pagrindė atstovaus Lietuva jaunimas. Tai visų pirma, jaunimui be abejo, tai bus naudinga patirtis, naudingos rungtynės. O tikėtis, aš manau, na, sunku tikėtis, kad mes įveiktumėm Norvegus pas juos namuose. Bet aš linkiu sėkmės Lietuvos rinktinėje. Rytas Vaiginas, Stanislovas Danisevičius, Eimantas Poderis, trys futbolo žmonės ir psichologas Gediminas Navaitis. Tiek šioje tiesioginėje Futbolas LT laidoje, netrukus ir tiesioginė transliacija iš Norvegijos, tad geriausias būdas vakaruoti yra su Sport 1. Iki.